Senis ir gervė. Nesirengė iš vis, nors turgui girdėjau pabrango žuvis. Kaimynė, nerūstauk, nevalgi piktai. Kokie čia žuvis, vien tik aukštės matai? Skolos negražinsi, lyg ryto, žinok. Ir valgi ir tinklą, to jau atiduok. Norėčiau. Kas tokį? Keliaujam. O kurgi? Važiai čia. Atėjo. O, dėdė. Ant akmenio stokį. Ehe, garvičiukai. Kaip caras turtingas tu būsi dabar. Puotauk į sveikatą, pirma tik ištark, mielas staltysėlė, skaniai papenėk. Dovana, ačiū. Laimingai parlėk. Stebuklai, žuvės tie puikios sugavau. Stebuklai, užsuk papietauti, brolau. Aš žinau, arbata pavaišins ir tiek. Ech, mėla statysėlė, skaniai papenėk. Thank you.
visai nebaisus. Nejau staltysėlė maitina visus? Stebuklų tokių nesapnavo carai. Nu, gerk dar. Puoduko arbatos gerai. Плуксноти баси, карту попытался сегодня на весе. Вела сто десять станей по пене. Хотел мать ману, хотел я душа. Я пакете, пакете, я у нее там. Ko toks nusiminęs, net klausti bijau? Man staltysi pavogė. Atgausiu to jau. Paimk šitą krepšį ir bus tau saugu. Jame tu surasi daugybę draugų. Ar tu tik ne elgetom trauki, žiūriom, keliauk, nieko duoti, aš tau neturiu. Gražinkį man staltis ir niekšį greičiau. Ar tu išprotėjai? Aš jos nemačiau. Na kągi, krepšelį, prašau atsirart. Išeikit visi šaunorėlė iškart. Neatmenu staltysis. Žinok. Neatmenu niekaip. Įkreskit jam dar. Menu. Na, pakaks. Marš į krepšį dabar.